Gražiausių reguliariojo sezono epizodų rinkinyje startuojame su pieno žvaigždžių legionieriaus krikštynomis. LKL debiutantas iš Kosovo, Lisa Šošis, jau pirmose rungtynėse Lietuvoje buvo pasveikintas pagal visus mūsų papročius. Arvydas Šikšnius darbuojasi iš peties. Perima, ar čia bus dėjimas? O! Šikšniaus stogas. Reikia žaisti toliau, Šoši. Priekaištingai žiūrėjo į teisėjus. Devintoje vietoje grįžtame į sezono pradžios dramą Alytuje. Po Anatolijaus Kaširovo dvitaškio visi išskyrus Tomą Pačėsą jau galvojame apie pratesimą. Bet Fortuna, kaip pakutentas kūdikis, išsišėpė aikštelės šeimininkams. Amerikietis Keitinas Reinhardas įsūdė vieną įspūdingiausių buzzer beaterių šiame sezone. Reinhardas su kamuoliu iš toli. Trys taškai! Keitinas Reinhardas, ką jis išdarinėja, sutvarko visus reikalus. Čia pergalė 85-82. Visgi ne per anksti dzūkai patikėjo pergalę. Šį sezoną vos keli savaitės topai apsiėjo be Pasvalio komandos tanko iš Ukrainos Viačeslavo Bobrovo. Kaip mums prasitarė Pasvalio arenos ūkvedys Algelis, tikrasis vardas redakcijai žinomas, krepšio konstrukcijos jau laikosi tik ant garbės žodžio. Kaltininkas visų gražumu. Kad tikrai Jūsikui dar reikia valgyti labai daug košės, galbūt ne tik košės, bet ir kotletų. Neįtikėtina, gražiausia šių rungtynių momentų. Dar aukščiau, Prienų Cirque du Soleil. Prisiminkime, kokius fokusus jaunėlis Bolas krėtė mače su Kauno Žalgiriu. 4 tritaškai iš eilės ir filmo Kosminis krepšinis tesinys. Šarūnas Jasikevičius po šių rungtynių te pasakė. Talentingi vyrai, bet tokių metimų mes nedengsime. Kada nors jūs, mėly bičiuliai, tai matėte LKL pirmenybėse, kurio nors kitą žaidėją veiksmuose. Tai yra 17-asis iš tikrųjų jo taškas, aišku, Žalgiris gali mesti iki begalybės. 2 taškus iš po krepšio, niekas netrukdo žalgiriečių krepšininkams. Skelbimas ieškantiems stogdengių. Greitai ir nebrangiai montuojame stogus Vilniuje bei kituose Lietuvos miestuose. Skambinti Rokui Giedraičiui. Šis ponas šiemet su tokiais varžovų bandymais nesitsatskino. Už tokią pamoką Kenetas Geinsas netgi liko dėkingas. Iš varžovų teniškiai ir Roko Giedraičio. Fantastiškas stogas. Nu, Geinsas aukštai kyla. Dar kartą pasigrožėkime. Penktoje vietoje bene garsiausios sezono pergalės atgarsiai. Šiauliai savo aikštelėje jau netrukus parklubdys Kauno Žalgirį, bet tam reikia tikslios atakos. Reikia, bus. Tie ištarė kultinis Šiaulių duetas Donatas Sabeckis ir Laurynas Birutis. Sabeckis. Koks derinys žemė, oras ir čia koks perdavimas. Donatas Sabeckis pakabina kamuolį ore Laurynui Biručiui ir čia minutės pertraukė. Tai čia perdavimas, nors pats Sabeckis galėjo veržtis iki galo, bet tik geresnis sprendimas buvo. Ketvirtoje vietoje Arono Vaito koncertas Žalgirio arenoje. Amerikiečio solo partija tokia stipri, kad žiūrovai tiesiog išėjo iš proto. Tokia euforija iki šiol čia sukeldavo tik Selas ir Jordana Butkutė. Vienas namuose. Tu darai, ką nori. Oi, Vaitas, kaip puikiai skaito situaciją. Ir kokia ten buvo polime Kriso Kreimerio klaida. Bet labai labai gražus džentelmeniškas epizodas, dėl to, kad Krisas Kreimeris prasižengė šitame epizode, praradęs kamuolį, pralaimėjęs rungtynes. Dar kartą pažiūrėkime šitą epizodą. Prieis prie Arono Vaito, paduos jam ranką ir pasveikins jį su tuo, ką jis dabar padarė. O dabar sezono alejupas. Nors turbūt reikėtų sakyti, kad Pasvalio pieno žvaigždės ataka žemė oras jau perkelė į kitą lygį. Sveiku protu nepaaiškinamas Arturo Ausėjo ir Viačeslavo Bobrovo akių kontaktas ir ukrainiečio šou virš Kauno Žalgirio krepšio. Nerealu! Viena iš gražiausių atakų pastaruoju metu BetSafe LKL čempionate. Tiesiog pakabintas parašytas per pusę aikštės ir Viačeslavas Bobrovas. Antroje vietoje įspūdingiausias sezono Zakas. Taip, nuo šiol tokie metimai vadinami būtent Zakais. O štai šį Zaką į krepšį pasiuntė Utenos Juventus jaunuolis Jonas Zakas. Beje, tai buvo tik antrasis jo tritaškis šiame sezone. Abu į Kauno Žalgirio krepšį.
Sutapimas? Nemanau. Zakas. O, desperatiškas metimas! Ką dabar pataiko Jonas Zakas? Tai pranoksta Milaknė dėjimą iš viršaus. Neįtikėtina. Na, galės išsikirpti šį epizodą Jonas Zakas ir visiems rodyti, jau kaip baigs krepšininko karjerą. Atėjo laikas pakelti kepures prieš reguliariojo sezono įspūdingiausio metimo autorių. Ketvirtas šio topo vaizdelis su pieno žvaigždėmis, bet jam lygių nėra. 39 minutės ir 58 sekundės aikštelėje vyko lygi kova, bet tada darbo ėmėsi Tomas Lekūnas. Jo strėlė iš nepadoriai toli pakirto Šiaulius ir į katarsį pasiuntė Pasvalį. Dar lieka laiko ir Lekūnui, Lekūnas iš labai toli pataiko! Pataiko Tomas Lekūnas iš aikštės vidurio! Tiesiog neįtikėtinas metimas ir Šiauliai lieka sustingę aikštės viduryje. Tiesiog fantastiškas, neįtikėtinas Tomo Lekūno tolimas šūvis. Ir Pasvalio pieno žvaigždės švenčia LKL čempionate 12-ąją savo pergalę. O šitas eina į LKL Instagramą.